myluojamas ir ujamas visų. Labą dieną, Petrai. Bet turiu tokią mintį, tiesiog. Turiu tekstą, turiu žmogų, kuriam noriu skirti tą dainą. Tai yra Leonidas Donskis. Nerandu savo vaisto, kuris galėtų padėti man. Norėjau tą dainą parašyti visai kitokių žanrų, negu dariau kažką iki šiol. Visiškai iškrintis iš konteksto gabalas. Man tas irgi labai įvairia pusės yra toks, reiškia, artistas. Ir kai jis man paskambino, aš tiesiog džiugau, kad va, žinau žmogų pažįsti, ta prasme, iš jo kūrybas ir labai smagu susitikti. Iš karto pagalvojau, kad tikrai taip. Žinodamas jo kitą kūrybą, galvojau, kad bus jo tas gabalas kažkoks modernesnis, o jis toksai kaip ir tokio romantiško, vos ne romanso, o tokiam pavidaliu, tokia stilistika yra. Man yra didžiulė pagarba, kad jisai sutiko ir yra mano albume, ir ta daina, jinai skamba, nu, kaip iš kitos planetos. Ir tai labai praturtina ir pragilina visą albumą. Kartais laikas sustoja tarp dienų, veidrodžio dugnas, stiklinė tyla. Kartais metai prabėga lyg diena, o skrėjantis laikas. Jis man paskambino ir sako, klausyk, sako, leidžiu albumą, turiu dainą, man reikia, kad kas nors uždainuotų bekus ir demo moterišką vokalą. Sako, ar tu galėtum? Sakau, galėčiau ir norėčiau, būtinai man garbė ir faina. O šitoj studijoje mes susitikome, jinai sudainavo iš pirmo karto visą savo partiją ir išėjo. Ir aš dabar galvoju, aha, pasikviečiau tiesiog pažiūrėti, ar tie skamba duetas. Jam, tai daina skamba jau dabar. Nieko nebereikia daryti. Jinai nėra daina, kuri kažkaip tempia labai negatyviai žemyn, ar ne, nėra depresijos toj dainoje. Bet yra, aš sakyčiau, kad yra kažkoks toksai nuspėjamas, neišsipildymas ir kažkoks gal ilgesys, bet jis jokio būdu nėra tamsus ar kažkoks ten labai debesuotas. Aš labai džiaugiuosi, kad neatėjo, nes mano akimis jinai yra stipriausio balso savininkė Lietuvoje. Tikrai taip. Išlipęs iš jūros juodos, kaip niekad gyvas, be baimės jaučiuos mylio skonį. Daina Nebijau nakties. Iš tikrųjų, neišgirdau pirmą originalo, o girdėjau būtent akustinę versiją. Su tuo kūriniu, kas yra labai fainai, kad išskrendi tiesiog, nežinau, kaip kitaip išsireikšta. Prasme, jisai ypač per priedainius, kai man tas atsiskleidžia vokališkai. Kuo jisai išvis skiriasi nuo kitų artistų ir kodėl jis vis tiek užkabina, vis tiek pavergia klausytojo širdį? Todėl, kad jis yra pats geros širdies. Ir jis dainuoja širdimi, aš tą labai vertinu. Jau nebijau nakties, nes kam prie dugno. Tai man tas yra, nu, man kuo labiausiai išskirtinis, tai būtent jo sceniškumu, spontaniškumu, charizma. Vien jau dėl šito dalyko aš labai, labai jį gerbiu ir man visą laiką yra smagu būtent gyvose koncertuose su juo, nes jisai labai daug pasilieka vietos laisvai gyvai reaguoti į situaciją, į žmonės, į publiką ir yra surinkta gera komanda, su kuria mes, nu, kartu į visą tai galim atsižvelgti ir reaguoti ir būti kartu ir manau, kad tai labai pasiteisina.